Vandens pramogų parke Turkijoje elektra baseine mirtinai nutrenkė mažiausiai 5 žmonės. Tragedija įvyko vakarinėje Turkijos dalyje esančiame Akyazo mieste. Turkų žiniasklaida skelbė, kad po pietų vandens parko baseine elektros srovė ėmė purtyti 3 vaikus. Jų gelbėti šoko parko vadybininkas su sūnumi, tačiau ir patys nukentėjo. Visi 5 buvo skubiai nuvežti į ligoninę, tačiau medikai padėti nebegalėjo.